etninės mažumos nuo seno gyvena visoje Lietuvoje. Daugiausiai rusų Vilniuje ir Klaipėdoje, latvių šiaurinėje Lietuvos dalyje, karaimų Trakuose. Tačiau nei Vilniuje, nei Žagarėje, Skuode ar Šventojoje, galų gale, nei Trakuose tokių iškabų, kuriuose gatvės turėtų du pavadinimus, neišvysime. Tai akivaizdus Lietuvos Respublikos įstatymų pažeidimas, kurio sustabdyti iki šiol nesugebėjo niekas. Часто были написаны, писаны, но просто целый час вся информация для людей была подана и навык и в чех языках с 90-го, там, 4-го, 3-го року, никому это не przeszkadzало, а teraz zaczęło przeszkadzać. Kadangi avižienėse yra parduotuvė, kurioje iškaba yra ne tik tai lietuvių, bet ir lenkų kalba, dėl to inspekcija surašė nurodymą parduotuvės savininkiai, kad jie užtikrintų, jog nebūtų pažeidžiamas valstybinės kalbos įstatymas. Konkrečiai kalbant, šio įstatymo 17 straipsnis, o jame pasakyta, kad Lietuvos Respublikoje viešieji užrašai yra valstybinė kalba. Priėmus šitą įstatymą, Seimas pavedė Valstybinėje Lietuvos kalbos komisijai nustatyti informacijos kitomis kalbomis pateikimo tarptautiniams reikalams transporte, muitinėse, viešbučiuose, bankuose, turizmo agentūrėse, taip pat reklamos elementuose tvarką. Ir komisija tą tvarką nustatė atskirus savo nutarimu. Kalbos komisijos nutarimai yra privalomi visiems. Taigi, kalbos inspekcija, tai yra mes, rėmėmės ne tik tai valstybinės kalbos įstatymų, bet ir kalbos komisijos nutarimu, kad būtų užtikrinama, jog nebūtų pažeidžiami teisės aktai. Kitaip sakant, kad būtų parduotuvėje parašyta tik parduotuvė, tik lietuvių kalba ir kad nebūtų parašyta lenkiškai. Nes inspekcija, kaip ir minėjau, rėmėsi galiojančiais teisės aktais. Šiandien surašėme protokolą dėl to, kad nurodymas nebuvo įvykdytas, nes pagal administracinių teisės pažeidimų kodeksą kalbos inspekcijos pareigūnų nurodymų nevykdymas užtraukė administracinę atsakomybę.
Bet lietuviškai nemoku. Lenkiškai? Oi, lenkiškai nemoku. O kodėl? Nežinau, šeimoje kalbame lietuviškai. Šeimoje lietuviškai, bet vis tiek sąmonė yra lenkiška, ne? Turbūt. Mama yra lietuvių kalbos mokta, o tėtis yra lenkas. Aha, bet lenkiškai neturėjo progos pramokti. Ne. A, o sakyk, ką tau reiškia tas konkursas? Ar čia buvo svarbus dalykas, ar čia vienas iš tokių mokslo priemonių? Ne, visai svarbus dalykas, nes tikrai Lietuvoje tai lenkų kultūra yra labai prigijus ir labai keista. Mhm. Ir čia buvo tokia proga pasireikšti, taip. Ne? Sakyk, o kaip galima, kaip jaunimas, pavyzdžiui, kaip tu gali sujungti, sakykime, ir tai, kad tu sakai, kad esi lenkė, bet iš kitos pusės, ir kaip tas lenkiškumas ir lenkiškumas tavyje jungiasi? Aš jaučiuosi lietuvė. Aha. Aš jaučiuosi lietuvė, bet, nu, esu lenkė. Bet jaučiuosi lietuvė. Aišku, aš labai prisistatyti dar mums. Kad aš žinant Ruškevičiu. Ačiū labai. Mes...